celis cur miaga, capuas didvirei, gražitus savo dangaus menina, brangi tiek vargo kančių. Pavasarininkų kryžius skirtas Lietuvos nepriklausomybės dešimtmečiui. Autorius Lukoševičius, pastatytas 1928 metais. Sovietmečių kryžius buvo nugriautas. 1989 metais vietos sąjūdiečių pastangomis, parapijos lėšomis, vadovaujant Eimontui, kryžius buvo atstatytas. Jį atkūrė darbų ir meno mokytas Arūnas Žvinakevičius pagal išlikusius senojo kryžiaus brėžinius. Po metų 1990 metais vasario 16 buvo pašventintas. Šėtos karingumą, šėtonišką karingumą, noriu parodyti šitą kryžių, pasakyčiau, karavyko atmainą. Pasižiūrėkit, Lietuvos nepriklausomybė paminėti, 1933 metais jis buvo toks pastatytas, praėjo karus, praėjo tarybinius laikmečius ir prieš byrant tarybiniai santvarkai, kai čia dar buvo kolūkiai, tarybiniai ūkiai ir partinės organizacijos, 1989 metais jis vėl buvo atstatytas ir skirtas nepriklausomybei. Jau tai nuėjo istorija. Taip, nuėjo istorija. Bet mes į istoriją nuėjom. Vien todėl, kad žinom, kas tai yra nepriklausomybė. Do 2021 metų balandžio 22 dieną po audros kryžius sugriuvo, nes buvo gerokai papuvęs. Šitos parapijos klebono Roberto Skrinsko, seniūno Ričardo Bareišos, bendruomenės pirmininkės Sandros Barzdienės ir kitų aktyvių žmonių pastangomis nutarta kryžių atstatyti. Šėtos ūkininkas Vytautas Barzda paukojo ąžuolą ir suorganizavo jo nupjovimą, nugabenimą į Pagirių lentpjūvę, suteikė savo dirbtuves kryžiaus darbui. Šėtos žmonės savo aukomis gausiai prisidėjo prie kryžiaus atstatymų. Artūras Narkevičius, tautodalininkas iš Žeimių, daro naują pavasarininkų kryžių. Vytautas Barzda paukojo ąžuolą. Artūrai, porą žodžių pasakykit, kaip tas kryžius, kokio ilgumo, kokio jisai čia... Jis bus 6,5 metro ilgumo. Oho, kas aukštas. Da pasikalsit būtėlį ant akmenų, tai bus kokia... Tu virš 7 metrų gal gausis. Vizualiai atrodys. O tas vat, iš išginis skersinis tai yra? Va. Iš skersinis jis bus vis 2 metrų bus, nes po metrą iš šonas išeis, tai jisai po metrą gal 10, tai kas... Kokia 2,5 metrų bus skersinis. O čia anksčiau sakydavo, čia reikėtų kokių... 3 arklių, kad tu tokį paveš, turbūt reikėtų. Dabar čia jau galinga technika, kaip nors reikės. Bet čia klausykit, bet jums dabar pasukti, tai čia jau jūs jau vienas nepasukti, čia reikia 10 vyrų turbūt, ar ne, ar kaip? Yra čia vietas Barzdos vyrai, atbėga man padeda, jeigu reikia. Jo, čia... Ūkio darbininkai man padeda, nes vienas nepavartys jau sunkus. Jo. Ir kaip jūs planuojate, per kiek laiko jūs užbaigti? Žinau, stengsimės per mėnesį padaryti, žiūrėsim, kaip padaryti čia, kaip... jo, šiandien mes filmuojame, šiandien tai prieš, čia kokią, prieš savaitę ar prieš porą, turbūt savaičių, čia buvo išpjautas šitas ąžuolas ir dabar iš čia atvežtas ir dabar čia šiandien pirmoji diena jo, ane, kaip buvo išpjautas lentvėje. O kokie lentvėje išpjautas? Pagirių lentvėje išpjautas. O, pagirių lentvėje. Jau šiandien yra būtent 2021 metų. Kariuomenės diena. Tai va, dabar padarėm kryžių 37 storio pagrindus. Iš pradžių pjovom 40, bet teko da 3 cm atsisakyti, kadangi
išlindo šaka nesveika, paskui balona dar nenusipjovo, tai pjaustėm tiek, kad galėtų visas, nu, ko stadėsins gautis ir ko sveikesnė mediena. Tai va, toksai, ten kartais sugalvoju vienaip, o paskui medis padiktuoja savo. Taip pat ir atsiranda šakų viduje, atrodo, tai medis buvo visai be šakų. O atsirado šakų tokių, kurios buvo jaunas medis, šakos nupuvosi, užgyjo, vėl augo, visai netesimatė. O kai medė atidarėma, visai išpjovėm, tada pasirodė, kad viduje yra tokių negyvų šakų. Tai teko jas irgi nupjauti, išpjauti su gatvėje ir jau kas gavo. O šitas skersinis, tai yra turbūt nuo kito medžio? Jo, čia kitas medis, šalia augas medis iš to pačio miško. Nes jau čia būtų labai ilgas turėtų medis be šakų būti, nes toliau jau po 6 metrų jau prasideda šakos. Nes ten pagirių lentpio jau būtų ilgesnio negu... Ne, jo, pagirių lentpio 7 metrus pjauna, tai mes čia jau išpjovom 6, kokius 70, 20 cm dabar dar nupjovėme. Tai galas 6,5 metrų. Jo, nupjaujot ne šiaip iški galas. Jo, puvinys, jie truputėlį puvinys, nes irgi medėje nesimatė tą puvinio. Bet jį užtaisysim, sutvarkysim, nebus, nekenks. Jo, gerai, tai Dievo palaimo šiuose darbuose. Ukraina tūkstančio. Panašiai kaip pas mane tada? Nes man meistras sakė, kad turi aukštos įtampos. Arba pusantro metro gylį, bet daugiau įsirnyra. Kas fundamentas. Matomai padarytas buvo tas vamzdelis. Jo, matom, vamzdelis padarytas prie ažolo pamatuose, kur užbetonuotas, ir tas vamzdelis tai buvo, kaip gal aš spėjo, drenažas buvo. Medis nedrenuojama. Jis to gal buvo. Duobė apie metrą 70 turbūt gana gili. Ir štai kas liko iš postamento. Šio ilgis 2 metrai nuo dugno iki aukšt, 2 metrai 30.
čia nelabai patogu.